Kai Dievas kūrė pasaulį, atbaigęs tos dienos darbus, pasakydavo, ir tai yra gera. Sutvėręs pirmą žmogų, apgyvendinęs jį tobulame pasaulyje, pasakė, negera būti žmogui vienam. Nors Dievas pirmąjį žmogų kasdien lankydavo ir su juo bendraudavo, Dievas pasakė, kad to nepakanka. Knygoje drauge atsiveria Dievo sumanimas santuokai. Jo mintis palaiminti žmogų tokiu artumu su panašia į jį būtybę. Kokia artuma patiria tri asmenis Dievas? Sveiki, mes esam Jeffas ir Alvita. Ir šiandien mes norim papasakoti jums, kodėl mes nusprendėm išversti ir paruošti medžiagą drauge lietuvių kalba. Kursą drauge jau daugiau kaip dešimtmetį naudoja įvairios poros vakarų Europos valstybėse. Ir pavyzdžiui, vien Birmingemo mieste šį pavasarį daugiau kaip 20 porų laukia mokymo, kaip galėtų vesti kursą. Paprastai žmonės tuokiasi, nes nori artumo, trokšta būti su mylimu žmogumi, nes gera būti kartu. Kodėl gyvendami kartu žmonės susvetimėja? Kodėl pasidaro negera būti kartu? Kyla klausimas, kodėl nepatirime to artumo, kurį sumanė Dievas tarp vyro ir žmonos. Kiekviena knygos drauge tema yra skirta atrasti ir pritaikyti santuokoje tai, kas suartina mane su sutuoktiniu. Kiekvieno susitikimo metu aptariamos konkrečios temos, pavyzdžiui, tokios kaip spręsti bendravimo sunkumus, kaip išreikšti meilę sutuoktiniu taip, kad jisai ją justų, kaip puoselėti dvasinį ir fizinį artumą. Pirmasis susitikimas pradedamas tarsi nubraukiant užmaršties dulkes. Prisimename, kaip susipažinome vienas su kitu, kas patraukė vienas prie kito. Visas kursas padeda sugrįžti prie pirmosios meilės. Kai kurios poros gali drovėtis dalyvauti kurse drauge, bijodamos, kad čia viešai bus skalbiami jų šeimos kalbiniai. Bet aš norėčiau pabrėžti, kad kiekvieno susitikimo metu laikomės trijų svarbių taisyklių. Pirma. Nesakyti nieko, kas sutrikdytų sutuoktinį ar kitą grupelės narį. Antra. Paisyti asmeninių ribų. Neprivalot atsakyti į kiekvieną diskusijų klausimą. Trečia. Laikytis konfidencialumo. Kas pasakyti grupelė, neturi peržengti jos ribų. Vesti kursą drauge yra paprasta. Tai daryti gali bet kuri sutuoktinių pora, kuriai rūpi jų pačių santuoka ir kuri nori, kad kitų porų santuokos taip pat klestėtų. Grupelių susitikimai visuomet pradedami nuo bendravimo prie vaišių stalo. Taip poros atsipalaiduoja po darbo dienos, maloniai pabendrauja ir tai padeda sukurti malonią atmosferą. Asmeniniams atviravimams yra skirtas poros pasimatymo laikas. Poros susitinka tarp grupelės susitikimų ir aptaria tai, kas išgirdėtų dalykų per grupelės susitikimą yra aktualus joms, ką gali pritaikyti savo santuokai. Poros gali būti labai kūrybingos skirdamos pasimatymą vienas kitam. Galima susitikti per pietų pertrauką, bet tikriausiai yra geriau susitikti vakare, po darbų, kai galėsi, esi tikras, kad tikrai galėsi skirti valandą ar pusantros savo sutuoktiniui, niekieno netrukdomas, ramiai pasikalbėti. Taip pat galima eiti pasimatymą ir sumigdžius mažamečius vaikus, tiesiog atsisėsti virtuvėje prie arbatos puodelio ir pasišnekėti. Taip pat poros yra paruošimos, kaip eiti pasimatymą, ką galima sakyti sutuoktiniui ir ko negalima. Taip pat turi laikytis taisyklių, kad sutuoktinis būtų padrasintas, kad nebūtų kritikuojamas. Aš asmeniškai galvoju, kad pasimatymas yra stiproji kurso dalis. Dažnai poros išgirsta ar perskito tikrai naudingų dalykų, bet jie taip ir lieka teorija. O šis kursas man naudingas tuo, kad iškart gali aptarti ir susitarti su žmona, ką iš išgirstų dalykų taikysim savo gyvenime. Tai padeda padaryti realių pokyčių ir tapti artimesniais. O taip pat apsaugo nuo blogų įpročių įsisenėjimo ir neišspręstų problemų, kurios su laiku atitolina vienas nuo kito. Kursi drauge
Mes jo vedam 3 metus. Taip. Ir matėme, kaip jis naudingas mūsų santokai. Mes esam susituokę jau 21 metai. Ir tikrai matėme gerų pokyčių savo santokoje. Ir todėl raginame ir jūs pasvarstyti su savo vyru ar žmona ir tapti grupelės vadovais. Buvo naudinga pasikalbėti su žmona apie įvairias mūsų santykių sritis ir dar kartą prisiminti mūsų mąstymų skirtumus bei tai, kad žmona į viską žvelgia iš kitos perspektyvos. 10 metų svajojau apie pasimatymus su vyru, kai visą dėmesį skiriame vienas kitam, o ne vaikų ar kitų problemų sprendimui. Tai įvyko. Mes vėl pradėjome susitikinėti. Grupeliai draugės suteikė galimybę iškelti ir apsvarstyti tokius klausimus, kurių kasdien viens kito nepaklaustumėme. Tai padėjo gilinti santykį ir geriau pažįsti sutuoktinį. Esminis dalykas, kuris įsiminė abiems, yra tai, kad sutuoktinis man yra Dievo dovana.